Jūs įvardėjote per susitikimą, kad jūsų vertinimų planas Vėtra yra atgyvena. Ar jį, na, dabar iškilo tas klausimas, kad jis atgyvena, tokio nereikia, ar jūs, na, anksčiau jau apie tai svarsėt, bet niekas tiesiog nekeista? Na, jisai buvo keistas po 2009 metų riaušių ir matyt, dabartinė situacija taip pat verčia mus dar kartą peržiūrėti visą mūsų situaciją ir eiti moderniu keliu, nes reikia pripažinti, kad šitas planas Vėtra yra tam tikra prasme sovietinis reliktas. Ar jis yra 2001 metų? Kas ten sovietinio yra? Jisai buvo atnaujintas. Jisai yra atnaujintas, pakoreguotas, bet mes svarstome apie na, visai galbūt kitokį kelią ir modernizavimą ir galbūt atsisakymą. Ministrė užsiminė, kad gal reikėtų Vėtros operacinio plano atsisakyti, kad tai neva yra sovietinis palikimas. Jūs matytumėt pagrindo kažkaip keisti šitą tvarką? Na, supraskite, teisiniai valstybei atsisakyti po įstatyminių aktų, nes patys įstatymai, reglamentuojantys veiklą, juose yra blanketinės teisės normos. Tai yra nuoroda į arba vyriausybės nutarimą, arba į ministro įsakymą. Ir atsisakyti šitų poįstatyminių aktų reiškia, tai reiktų perkelti viską į įstatymą, nes mes kalbame apie valstybės prievartos, pakankamai sudėtingos ir sunkios prievartos naudojimą taikos metu prieš savo piliečius, galimai savo piliečius. Tai negali būti taip, kad būtų palikta diskrecija ar tokiam chaosui, kas panašu, kad ir buvo. Kaip sugalvoju, taip darau. Čia lygiai tas pats būtų, žinote, kad mes suteikėm teisę policijai naudoti ginklą, bet sąlygas ir kaip ir kada pasakome, pats policininkas nuspręs, ką nušauti, ką sužeisti, tai taip būt negali. Man keista, nes kaip ir pagal biografiją, man atrodo, kad ministrė yra teisės mokslus krimtusi ir baigusi kažką, tai tos dalykus turėtų žinoti. Tai bet kokiu atveju tokie planai, operaciniai planai, patvirtinti poįstatyminiais aktais, jie negali būti perkelti įstatymus ir jie turi būti. Sovietinio palikimo nelabai suprantu, kas ten galėtų būti, nes sovietmečiu netarnavau, bet tas dokumentas, kuris yra ministro įsakymų patvirtintas, tuo pačiu, kaip kolegos sakė, konservatorių valdymo laikotarpiu, tai yra dokumentas, kuris yra nieko bendro neturintis su sovietiniu palikimu kažkokiu tai.